Čia yra Roberto Kennedy citata, man labai patinka. Labai patinka. Tie, kas nebijo didžiulių nesėkmių, patirs didžiulę sėkmę. Gali pasiekti. Todėl, kad pirmiausia, jeigu jūs norite kažką pasiekti gyvenime, jūs turite pasiruošę, kad jums labai labai nepavyks, labai labai nepasiseks, bus labai labai sunku. Ir kuo sunkiau iš esmės, to geriau, nes reiškia, bus didesnis pakilimas. Negali norėdamas uždirbti eurą, uždirbti milijardą. Negali, nenorėdamas prisimti atsakomybę už 1000 žmonių, pataikyti Forbes. Negali, nenorėdamas mokintis smuiku gruoti 30 metų, atsistoti Laskaloj ir kad tave klausytų 5000 žmonių. Tai yra neįmanoma. Todėl, kad didelis nesėkmės, didelis darbas, sunkus darbas, kiekvieną dieną atves garantuotai ten, kur jūs norite. Viskas kita paliksiu jūs ten, kur jūs dabar esate. Pasirinkimas jūsų. Tiek nuo Evgenijams, naudokitės, tikiuosi jums buvo naudinga, paspauskit like, pasidalinkit. Ačiū, iki.